Šios spygliuoto augalo sporas anksčiau naudodavo kaip blykskę fotografijoje. Čia yra pataisainis sporas ir jos turi kelias labai įdomias savybės. Viena iš jų, jos yra labai hidrofobiškos. Taip yra todėl, kad šios sporas savyje turi labai daug riebalo ir tiesiog atmuša nuo savęs vandenį. Kišant mano pirštus pro pataisainius sporas, jos padengia mano pirštus ir netgi juos padaro labai hidrofobiškais. Beveik toks hidrofobiškas kaip mūsų šiandienos sponsoris Rockwool, kuris dėl savyje esančios mineralinės alyvos taipogi yra labai atsparus vandeniui, bet vis tiek išlieka pralaidus vandens garams. O kita savybė padaro pataisainių sporas puikia blykste. Krūvoje pataisainių sporos nėra itin degios. Jos gal šiek tiek ir užsidega, bet nepalaiko degimo. Tačiau, jeigu mes jas atomizuojame, arba kitaip pasakius paskleidžiame dulksna, jos tampa itin degios. Na, dabar pabandykime didesnį kiekį. 3, 2, 1. Būtent dėl tokio didelio šviesos pliūpsnio, kurį sukeldavo ugnies kamuoliai, pataisainis sporas ir buvo naudojamas kaip blykstės ankstyvoje fotografijoje XIX amžiuje. Na, jeigu nenori ugnies pliūpsnio namuose, rinkis hidrofobišką, bet nedegę šilumos izoliaciją Rockwool.